Dažniausia jaunų šuniukų profilaktika atliekam tokį pasitarimą, apžiūrą, atliekant skiepus. Tai tie skiepai daromi jau kaip ir antrą kartą 3 mėnesių. Jeigu nėra kažkokių tai klausimų, jeigu jums atrodo su šuniuku viskas gerai, specialiai galbūt pas gydytoją važiuoti nereikia. Čia daugiau jau prašom senų šunus šeimininkus tokią patikrinimą daryti kasmet. Jauni šunis vis tiek kasmet ateina padaryti skiepą, bet papildomai galbūt ir važiuoti nereikia. Vienintelis dalykas, reikia prisiminti, kad apie 6 mėnesių amžiuje pas tokius šuniukus keičiasi dantis. Ir ypatingai, jeigu tai yra veislinis šuo, paradinis šuo, tas sukandimas yra jam labai svarbus. Tai jeigu jūs matot, kad yra 2 gubi dantis, mažas šuniukas ar didelis, reiškia, dyksta jau nuolatinį, pieninį neiškrenta, tai visada yra priežastis apsilankyti pas veterinarijos gydytoją, pasitart, galbūt tą dantuką reikia laiku ištraukti, ir, nes paskui taisyti sukandimą yra ganėtinai sudėtinga ir brangu. Tai aš nurodyčiau, vat, tas dantų keitimosi periodas ir tą problemą vienintelė, dėl kurios specifiškai reikia apsilankyti. O taip aš skaitau, kad visada reikia, esant klausimui, nesigėdinti ir paskambinti veterinarijos kliniką ir paklausti. Kažkokiu klausimu patarsim telefonu, kažkokiu klausimu galbūt reiks atvažiuoti. Svarbu laiku paklausti ir tai padaryti. Ir tada bus viskas gerai.